This is what happened when I asked our fans to send my grandmother a birthday present. Gerai, Mo, tai žinok, prieš pusantrą mėnesio paprašiau fanų, kad tau atsiųstų dovanų gimtadienio progą. Tai ačiū visiems, kurie sveikino močiutę komentaruose. Ypač ačiū tiems, kurie kažką atsiuntė. Nu tai prašom atidenk. Romai, išprotėjęs surinkai visas dovanas ir sudėjai, ne? Ir parvarėjai mane specialiai į sodo, nesakai namo. Tai pradėkime nuo tos dovanos, kuri pati pirmai ir atėjo. Nuo Ritos. Prašom. Rita Petruskaitė. Oi, kokia čia sunki dovana. Gerai, tai čia gal biškį patrausia, ne? Romai. Šitiek supakuota. Kas jau čia supakuota, ką žinai yra? Nežinau, aš taigi netidarinėjau, Mo, tai tavo dovanos savo skirtos. Čia pusę valandos darbo. O aš išpakuosiu jas visas. Policija, per gimtadienį gert negalima, patikris. Gerai, ženklelis iš policijos. Perspėjimas, kad gert negalima. Laiškelis, nu tai nežinau, gali pirmą dovaną, gali laišką, kaip geriau. Labą dieną, Roma ir Mo. Džiaugiuosi, kad esate. Džiaugiamės jūsų laidelėm. Video nenustokit kurti, kadangi nežinau, kada tiksliai močiutės gimtadienis. Siunčiu išankstinę dovanėlę Raseinių krašto medaus Romui kaip vartotojui, taip pat smulkmenėlė. Noriu močiutei užduoti keletą klausimų. Koks yra jūsų pats mėgstamiausias patiekalas? Nu tai atsakyk iš karto. Tai koks tau, nu tai... Nu kas man čia, Romutė? Mano mėgiamiausias patiekalas tai vištienos kepsniukai, Romai. Gerai. Taip. Toliau. Kiek metų kur dirbote virėja? Nu tai kur? Kaune dirbai, valgykloje ir kiek metų maždaug? Valgykloje, Romutė, kiek aš? 22 metus čia kur dirbau ten, tai ten nedaug skaityti iki dekreto. Jo. Dėja, o kur jūsų senelis? Kur mano senelis ilsisi? Ar turite daugiau anūkų? Ar tik tai 2? Anūkai yra iš viso 4. Taip. Ir visi berniukai, va gali pasakyti. Taip, ir visi mano anūkai yra berniukai. Kada prasideda jūsų didieji darbai lauke? Mano didieji darbai visą žiemą dirbti reikia. Video, kai darai, ne? Jo, o lauke tai ką tu? Gegužės pradžioj skaityk. Nu, balandžio pabaigoj. Ačiū ir sėkmės didžiausios abiem. Žiūrovė, glaustovė ir gerbėja Rita. Ačiū, Rita, tikrai. Ačiū, Ritai. Taip. Už gražų laišką, už gerus klausimus. Ai, va čia, Romai, tau medaus. Tai kad čia tau turbūt medaus? Ką tau, sakė, tu labai mėgsti iš Raseinių krašto. Nu jau labai gražus medus, pažiūrėk, koks tai gražus, geltonas. Aha. Liuks. Bitutė darbštolė, kaip ir močiutė, prašau. Nusekantis, kas čia. Gerai, tai jeigu šitą paėmei, tai trumpai pasakysiu. Šitos 3 dovanos yra nuo Pauliaus arba gal Polo iš Amerikos. Jis yra lietuvis, ten gyvena, dirba ir norėjo, kad kažką mes nusipirktume. Tai va, ką nupirkau mūsų video. Čia yra griliui, čia galima įdėti kokį medžio gabalėlį ir jį taip, žinai, rūkyti. Čia yra tortam visokiem gaminti, tokia kaip pirštinė, jeigu žinai, kur spaudi ir eina. Ai, va, jo, čia, tas taip, maišelis. Taip. Tai mes tų gal netidarinėsim, bet atidarykim šitą keptuvę. Pėlėmis. Čia, neplėšk, žiūrėk, va čia atsidaro. Ai, va, čia tik tai reikia atpjauti. Va čia. Tai Paulius siunčia linkėjimus iš Amerikos. Taip, ačiū, Pauliau. Atidaryk, Romai, čia turiu sveikatos ir visą sušilą nuo tų dovanų. Va.
O, keptuvė kokia. Oi, tu man. Čia kokybiškas daiktas. Ai, tu kako. Jau čia jos pagelbėk. Ai. Nu kaip. Ai, kaip čia su viena ranka net. Čia į grilio arba galima ir orkaitę, žinok, naudoti. Jo, bet labai sunki kur jau. Čia speciali tokia, žinok. Taip, aišku, speciali, bet jau sunkumas, tai. Iš ketaus. Tai čia tu sakai rūkyt rūmai, čia kažką tai daryti? Jo, Čia įdedi. kaip rūkyklėlė. Ne, matai, čia įdedi kokį medienos. Nu. Ir tas medis, nu kaip sakai, taip greitai nesudega, bet labiau rūksta, smilksta. Nu, kadangi užsiminė jau apie tą gėlę, tai jeigu neklystu, tau irgi padovanojo ją dar viena eglė. Jinai čia pati pagamino, čia va, pasižiūrėk. Nuostabi gėlė. Niekada nevysta. Pati gražiausia, antra tokia pokštė. Bet tikrai pasižiūrėk, kokia graži. Tikrai graži romutė, o jau sunkiai irgi va, prašau. Ačiū Eglutei už gražią gėlytę ir pati musė panaši gėlė. Tai ką dabar norėtume padaryti? Darysiu iš eilės, ką čia darysi. Gerai. Kas atsiuntė, paskaityk? Čia eglės dovana. Dar viena eglė, dovanoja močiutei dovana. Kiek perlučių yra čia? 2 iš viso yra, aš sumaišiau pasakyti. Na, aš čia taip čiupinėjau, tai man atrodo kaip šokoladukai, bet ar tai yra teisybė, tai nežinau. Kažkokia tai tabletė. Parodyk, gal aš įsiaiškinsiu. Įžymusis škotiškas saldainis. Muilas. Ne, čia valgomas yra dalykelis. Tai Eglė siunčia šitą dovanėlę mums iš Škotijos. Nu ir kas parašyta? Čia gal ne lietuviškai? Didžiausi sveikinimai su 70-oju gimtadieniu Mo, Eglė ir Dylan. Tikimės, kad ir toliau liksite tokie nuostabi ir džiuginsite pasaulį. Didžiausias ačiū už jūsų receptus, gerą nuotaiką ir šilumą. Linkėjimai iš Edinburgo. Edinburgh. Arba kitaip sakant, lietuviškai Edinburgh. Palauk, čia dar kažkas. O, tai kodėl tu neparodai, močiutė? Kokia graži atvirutė. Nu ir kamerą atsisuk. Geras. Labai prašau. Gerai. Žiūrėk, čia juda. Jo, anūkėlis čia juda mano. Ne, pronukas. Anūkėlis tai va, tik reikia pronuko tokio varomo. Aha, gerai. Labai gražu. Tai ačiū Eglė ir Dylanai. Tai mo dar ne viską išėmė. Nu tai palauk, reikia paskaityti iš eilės. O, dar šokoladas. Šokoladas, taip. Kurį mėgstu, tai va. Aš nemanau, kad tu tokį būsi ragavus. Tai aš jau neragavus. Tai va, bet tikrai manau, kad patiks. Ačiū. Ačiū. Gerai, dedam čia kitą maišelį. Nu čia žiūrėsim. Kas čia? Nu, laiškelis nuo ko? Kitoj pusėje, man Romas atrodo. Gaučas, Kaunas, Litaunė. Kitoj pusėje turėtų būti. Laiškelis iš Anglijos. Manau, bus parašyta nuo ko. Va. Oho. Kokia gražiai atvirutė, matai? Su gimimo diena. Nieko daugiau nežinau čia. Čia angliškai parašyta? Taip. Mo, su gimimo diena. I'm one of your UK fans. I have a Lithuanian husband and your lovely videos and recipes are helping me learn how to cook your beautiful cuisine. Tai čia sako, kad jinai yra fanė iš Jungtinės karalystės ir turi vyrą lietuvių ir labai patinka tavo video ir receptai, nes padeda jai išmokti lietuviškos virtuvės. Thank you so very much. Nu tai reiškia, kad tiesiog labai dėkoju. Wishing you an amazing day, lots of love. Linkiu tau puikiausios dienos ir daugybės meilės. Jade and Raimundas. Ačiū. Tai Jade mergina. Taip, Anglija. Ir Raimundas lietuvis. Tai ačiū labai jums abiems. Ačiū. Ta galai pasilikai. Aš čia tau nieko neliepiu, tu čia kaip nori tavo tvarka, tai tu ir tvarku. Pirmiausiai pažiūrėsim, kaip čia šitaip, va, prašau. Nu, kas viduj parašyta? Miela močiutė, nuoširdžiausi sveikinimai, gražiausio gimtadienio proga, sveikatos, optimizmo ir energijos. Ačiū už pozityvias emocijas ir puikius receptus. Sėkmės kūryboje, ištikimi žiūrovai iš
Vilkaviškio Ilona ir Antanas. O, labai malonu. Labai. Ilona ir Antanai. Taip, ne, iš Vilkaviškio net, ne? Nu, matau kažkokias tai arbatas tikriausiai. O gal prieskoniai, nežinau. Nežinau, aš. Taip, palauk, nesuplėšė gražios dėžutės. Butelaitis, aliejukas. Linų sėmenų aliejus. Va. Suvalkijos aliejus, kanapių žiedynų arbata. Oho. Tai tikrai pagersime. Tai čia turbūt jinai ir bus ir iš Vilkaviškio arbata. Tai tikriausiai, bet togi narumai taip ir yra. Nu. Jo. Kava. Iš Nikaragvos, kiek matau. Na ir čia visos jos gerosios savybės. Taip. Aha. Ir ką čia dar turim kažkokį tai? Instrukcija kažkokia. Instrukcija kaip naudotis. Kaip, Ai, čia apie aliejų jo, parašyta. kaip viskas. gerti linų sėmenų aliejų. Taip, taip, čia viskas parašyta. Tai jie tikrai čia- labai ačiū. Labai gera dovanėlė, ačiū, tikrai. Suvalkijos aliejus, matai, Romutį? Tai iš ko jį čia spaudžia, kažin, iš kokių žolelių. Iš linų. Šlinų? Nu tai linų vadinasi, tai iš ko daugiau tau spaus. Kokia gera Ai pati. va, kas čia kava paskrūdinta Vilkaviškyje. Nes Ilona minėjo, kad kažkas iš šitų produktų yra paruošta grinai Vilkaviškyje. Tai va, ką turiu galvoj. Ačiū. Ačiū, Romutį. Va, ragausim kavos. Apskritai tu nesitikėjai. Aš visiškai nesitikėjau. Ir esmė tokia, kad kas pirmieji galėjo sužinoti, tai fanai per Instagramą. Tai būtinai pasiekit mane per Instagramą ir matysit, ką veikiu su močiute. Gerai, ir lieka paskutinė dovana. Kuku. Kuku. Gerai, nu, kur čia atidarimas? Manau, kad... Romas, Kaunas, Londonas. Jo, ir Harlem London, tai... Na, pamatysi, kas čia bus viduje. Labai lengva čia kažkas tai. Nu, ką čia turi? Va. Pasižiūrėk, mo, čia tu. Paaišė močiutė. Nu, Dabar galėsiu susiklijuoti čia ant čia jūsų. iš to video, kur yra Great Big Story, man atrodo. Nu, bent jau aš taip galvoju labai Mo. panašiai. Happy. Happy birthday, tai... Nu, su gimtadieniu. Labai gražu. Ne? Tai. Va. Ai, tu savo. Happy birthday, Morgan. Va, kokią gražią vaikutę turėsiu, dabar galėsiu filmuotis. Taip. Taip. Karelė mūsų močiutė, kaip senutė. Ai, skarelė čia? Jo. Mm. Tai žinai, ką parkomis rūmai. Tai ši moteris kuria savo rūbus ir vat atsiuntė močiutei padovanoti. Tai palauk, ar čia? Ne, tai aš pažiūrėsiu rūmai. Labai faina, va. Mhm. Labai. Thank you so much, dear Stur. I'm not sure if I'm pronouncing your name correctly, but I'm doing my best. Ok, paliksiu nuorodą, kas norit pasižiūrėti, kokie rūbai gaminami šios kompanijos apačioje. For Romas, to match with Mo. Čia reiškia Romui, kad tiktų prie močiutės. Ačiū, tikrai. Va, abudu būsim vienodom uniformom. Taip, galėsim filmuotis. Ačiū. Ačiū, labai geros dovanėlės, Romai. Nu tikrai tave Nu, primena. jo. Nusimk akinius. Ar panaši močiutė? Panaši labai. Ačiū visiems, žiauriai visiems ačiū. Ačiū už puikias dovanas. Močiutė visiškai nieko nesitikėjo. Visiškai nesitikėjau, Romai, tu čia sugalvojai. Tai ar nustebinau? Aišku, kad nustebinai. Taip. Net negalvot Visi negalvoju. žmonės labai nustebino. Aš irgi va, pasipuošiau su dizainerio kurtais rūbais iš Londono. Tai ačiū. Ačiū. Ačiū ir dar kartą ačiū. Tiek dovanų per gimtadienį. Ačiū visiems už dovanas. Neužmirškite mumis pasiekti per Instagramą. Ačiū. Labas, man kada tau gimtadienis? Nu, kodėl čia susidomėjai dabar? Ai, šiaip sau žinau, klausiu. Ką tu nežinai kada? Ne. Gegužės 28.